Labas vakaras visiems. Mano vardas Mykolas Lepeška, aš esu Globalios Lietuvos lyderių diasporos profesionalų tinklo Globalios Lietuvos lyderiai steigėjas ir valdybos narys. Man yra labai malonu, kad galiu jūs pasveikinti šį vakarą čia, ketvirtojoje globalių idėjų Lietuvai ciklo diskusijoje, kurioje nagrinėsime filantropystės, mecenavimo tradicijas Lietuvoje. Šią temą be abejo padiktavo artėjančios kalėdos, šis renginys yra paskutinis šiais metais ir asmeniškai tikiuosi, kad rasime atsakymą, ar filantropija yra kalėdinis reikalas, galbūt tai yra visų metų eigos reikalas. Taigi, labai malonu, dar kartą, labai malonu jūs visus matyti čia, taip pat tuos, kurie stebi mus tiesioginėje transliacijoje. Ir dabar žodį perdodu šito diskusijų klubo vienam iš idėjinių vadų ir šios diskusijos moderatoriui, advokatų kontoros Trinity vadovaujančiam partneriui, Linui Sabaliauskui. Ačiū Mykolai už pristatymą. Labas vakaras, mėly klausytojai susirinkę čia Vilniaus klubo salėje. Labą vakarą, mėly Delfi žiūrovai. Šio vakaro tema, kaip Mykolas ir jau paminėjo, yra filantropija ir gal net plačiau šiek tiek bendrai noras prisidėti prie visuomenės gerovės, prie visuomenės gėrio kūrybos. Ir iš tiesų, kadangi artėja kalėdos, šventos kalėdos, gerumo atjautos ir rūpinimosi šeima ir artimaisiais metas, tai šį vakarą siūlom padiskutuoti šią gražią ir šią metų laikui labai tinkamą temą. Ir iš karto noriu pasidžiaugti, kad šį vakarą mes turime labai garsių ir labai išmintingų ir mielų žmonių, su kuriais mes diskutuosime šią temą. Ir noriu pristatyti vis pirma profesorių ir habilituotą daktarą Egidijų Aleksandravičių. Egidijus yra istorikas, publicistas, kultūros tyrinėtojas, Vytauto didžiojo universiteto istorijos profesorius ir Vytauto didžiojo universiteto išeivijos instituto direktorius. Jeigu teisingai viską išvardinu. Taip pat labai džiaugiuosi, kad prie mūsų prisijungė ir mums per retai Lietuvoje būnanti Jūratė Kazickaitė, kurios pasilgstam. Jinai yra Kazickų šeimos fondo prezidentė, žurnalistė ir filantropė tuo pačiu. Tai. Ir šalia Jūratės sėdi Alvydas Žabolis. Jis yra verslininkas, privataus kapitalo ir investicinės bankininkystės grupės Žabolis ir partneriai steigėjas ir vadovaujantis partneris. Tai. Ir tai dar ne viskas, nes mes kaip ir visada, tradiciškai jau mūsų diskusiją pradėsime Oksfordo stiliaus debatais, kurių pagrindinė tezė šį vakarą yra tikroji filantropija yra, kai ji anonimiška, kai jinai yra tyli, tik tada yra tikroji filantropija. Ir šį teiginį palaikys ir argumentus už aukojimą tyliai išsakys Eitvydas Bingelis, kuris yra Maltos ordino pagalbos tarnybos generalinis sekretorius. Kaip jūs visi žinot, Maltos ordinas yra viena seniausių organizacijų pasaulyje, užsiimančių labdarą ir paramą, tai jau daranti daugiau nei 900 metų. O šiam teiginiui oponuos ir už filantropijos panaudojimą viešumui išsakys garsus Lietuvos ryšių su visuomenė specialistas Artūras Jonkus. Labas. Ir Artūrui taip pat nėra svetimos filantropijos ir tarnystės visuomeniai idėjas, nes jis ilgus metus buvo Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugijos pirmininkas, o taip pat buvo Lietuvos nacionalinio UNICEF komiteto valdybos narys. Aš šioje vietoje iškart noriu trumpai pabrėžti, kad mūsų debatų dalyvių nuomonė yra nebūtinai sutampa su GLL ar Trinity nuomonė ir taip pat nebūtinai sutampa net su jų asmeninė nuomonė, nes tai
Nes šių debatų tikslas yra iš tikrųjų kelti viešo diskurso lygį Lietuvoje ir mokytis ar mokyti visuomenę apsikeisti argumentais ir kad nebūtų kritikos ad hominem apie žmogų, kad parodytumėm, kad ir vieno ir kitoj pusėje visada yra argumentų išmintingų, protingų ir kad reikia diskutuoti nežeminant oponento, apsikeičiant argumentais. Trumpai apie taisyklės, kiekvienas iš debatų dalyvių turės po 7 minutes savo argumentuotai poziciją išdėstyti, o vėliau dar 3 minutes atremti išgirstą oponento poziciją ir taip sustiprinti savo poziciją. Ir jų tikslas yra įtikinti jūs, mėly žiūrovai ir klausytojai čia, savo pozicijos teisingumu ir nugalėtojai iš tikrųjų išrinksite jūs savo pakelimų rankos ar plojimais ar kitais būdais. Ir dėl to argumentų klausykite labai, labai įdėmiai. Po karštų debatų iš karto prasidės mūsų diskusija apie filantropiją ir jos kultūrą Lietuvoje. Su šio vakaro svečiais diskusija truks apie 1 valandą ir dar turėsim 30 minučių klausimams iš salės. Tikiuosi, kad diskusija jums neprailgs, tikiuosi, kad ji bus labai įdomi tiek diskusijos dalyviams, tiek klausytojams bei žiūrovams. Ir kadangi turime labai mažai laiko ir labai daug klausimų ir įdomių temų, tai aš siūlau iš karto pereiti prie karštųjų debatų ir kviečiu Eitvydą Mingelį. Prašau. Labas vakaras visiems susirinkusiems, labas vakaras Delfi televizijos žiūrovams. Gavau atlaikyti pakankamai sunkią temą, turiu šiek tiek užrašėlių pasidaręs, kad nepamirščiau visos savo nuomonės pozicionavimo. Ir pradėsiu gal šiek tiek iš toliau. Tai pirmasis yra dalykas, kad jeigu mes šnekam apie filantropiją, yra pakankamai daug žodžių, su kuriais mes galime susidurti, kalbėdami šią pakankamai plačią temą. Vienas žodis yra išmalda, kur nuo žodžio išmelsti, ko gero, atsiradęs. Kiti yra labai du gražus lietuviški žodžiai parama, padėti atsiremti. Tada yra labdara, tai labą darantis žmogus. Ir tada dar yra vienas labai gražus žodis dovana. Tai aš gal pabandysiu pažiūrėti šitų kelių žodžių perspektyvų, apie ką yra ta filantropija. Jeigu paimsime, kas yra filantropija, tai išverdusi lietuvių kalbą, tai žmonių meilė arba meilė žmonėms. Jeigu pažiūrėsime lietuvių kalbos žodynę, tai yra privatus vargšų šelpimas arba paramos suteikimas. Šitai temai ruoštis ir šnekėtai turbūt nežinau, nemanau, kad tai yra labai tinkama vien tik remtis kapitalistinius požiūrių arba kapitalistinę sampratą apie reklamą, viešumą ir matomumą. Man tai labiau yra didesnė kalba apie vertybinius dalykus, apie asmeninį tikėjimą. Ir šitoj vietoj labiausiai arba geriausiai atspindintis vienas iš dalykų, tai yra religija. Religija, kuri formuoja žmonių požiūrį į paramą ir į vertybės žmonių ir visuomenės bendruomenės, kurioje mes gyvename. Tai viena gal iš citatų, kurią norėčiau pasinaudoti, tai yra iš Biblijos, iš tiksliau Mato Evangelijos 6 skyriaus, kuriame kalbama apie paramą, apie pagalbą žmonėms. Kurioje sakoma, venkite daryti savo teisumo darbus žmonių akise, dalydamas išmaldą netrimituok sinagogos ir gatvėse, kaip daro veidmainiai, kad būtų žmonių giriami. Kai tu dalyji išmaldą, tai nežino tavo kairė, ką daro dešinė. Tai šitoje citatoje gal yra apimamos 3 svarbios perspektyvos, jeigu mes šnekame apie paramą ir pagalbą kitiems žmonėms. Pirma dalis yra, kad venkite daryti teisumo kitų žmonių akise. Tai jeigu jūs asmeniškai einat ir gelbėjate žmonėms, jūs katalikybė, krikščionybė siūlo apie tai, kad jūs netgi pasistengtumėte, kad tai būtų nematoma. Kodėl tai galėtų būti nematoma? Pirmoje vietoje tai yra vien tik dėl to, kokį santykius išlaikote su žmonėmis. Jūs visuomenėje galite sukurti poziciją, kad jūs esate labdaros davėjas, tai yra žmogus, kuris gauna tą paramą ir kaip simboliškai mes matome paramos prašantį žmogų, tai yra atsiklaupusi ir padėjusi kepurę arba skardinę. Tai vienas iš dalykų, kodėl parama turėtų būti vengiama daryti viešai iš žmogaus, fizinio žmogaus perspektyvos, kad vien tik išlaikyti orumą to asmens, kuris tai gauna. Antras dalykas, kad nereikia trimituoti apie savo
daroma pagalba, nes tai daro veidmainiai, tai kalba apie turbūt tą perspektyvą, kad žmogaus motivacija yra padėti ne kitam asmeniui, kuriam reikia tuo metu pagalbos, bet motivacija yra užsitarnauti kažkokį tai socialinį pripažinimą. Tai jeigu parama ateina vien tik tai iš tos pozicijos, kad mane pripažins arba mane įtrauks į tam tikrus socialinius ratus ir taip toliau, tai irgi nėra priimtina. Kitas dalykas, kad jeigu tu skiri tą pagalbą, tai ką ir sako Matas, kad ta tavo kairė ranka nežino, ką daro dešinė. Tai tiek ir žmogus viduje turi būti susitaikęs, kad jisai duoda paramą ir duoda tam žmogui galimybę ir nereikia netgi savęs viduje apie tai diskutuoti. Tu tiesiog tai padarai, padedi ir palieki žmogui toliau apie tai spręsti ir gyventi. Kitas svarbus dalykas – apie darbus kalbėti ir apie gerus darbus kalbėti ir gerus darbus daryti. Čia yra man irgi taipogi du skirtingi dalykai, kurie gal šiek tiek atsirėmė iš tą citatą. Yra daug žmonių, kurie kalba apie gerus darbus, bet kaip jie tai daro, dažniausiai neturi tokio didžiulio masto. Taipogi yra apie to žmonės, kurie daro didelius darbus, tai jie apie tai daug nekalba, bet jų rezultatai, jeigu mes pažiūrėsime, dažnai gali būti dideli. Taipogi, jeigu taip grįžtant šiek tiek fiziškai šios laikus, tai aš asmeniškai matau dvigubą žmonių paramą arba prisidėjimą, labdarą. Tai viena labdaros forma, kurią daro fiziniai žmonės, ir kita labdaros forma, kurią daro įmonės, kaip juridiniai asmenys. Žmonės iš savęs yra linkę padėti žmonėms paslapčia, ir labai dažnai sutinku asmeniškai žmonės, kurie sako, aš darbus darau tyliai, o jeigu kalbame apie įmonės, tai yra labai įdomus momentas, kad už paramos skirstimą ir jos perdavimą nevyriausybiniam organizacijom arba žmonėms, dažniausiai yra įmonės atsakingas marketingo skyrius. Marketingo skyrius tai yra darinys, kuris atsakingas už savireklamą, už organizacijos pozicionavimas. Ir dažnai gali būti, kad įmonės tiesiog tai yra įrankis atsistatyti savo įvaizdį visuomenėje per paramą, bet visiškai nieko nėra susiję su jų misija, kurią jie įgyvendina kaip įmonė, kaip įstaiga. Ir kuomet už paramos skirimą yra atsakingas marketingas, tai man šiek tiek labiau gal primena šio laikinio socialinių puslapių sistemą, kad jeigu aš paremiau, tai aš tai darau dėl laiko. Ne? Tai ką aš papostinu, ką aš paviešinu, aš noriu sulaukti laiko. Tai to pripažinimo paspausti, kad patinka. Tai viena dalis. Kita dalis gal šiek tiek irgi apibendrinimui, tai jeigu kalbėjau apie religiją, tai netgi pats Koranas yra apie tai kalba, kad jeigu duodi išmaldą viešai, ji yra verta įtikinti kitus, bet jeigu padedi vargšui, slapta, tai nuo to tik tai tau yra geriau. Tai ką matome, kad ir visos didžiosios religijos irgi kalba apie tai, kad parama turi būti skiriama iš žmogaus vidaus, ir tai turi būti daroma slapta išlaikant žmogaus orumą, ir kad tai išlaikyti žmogaus orumą ir kad tai visuomenės pripažinimas neturi būti svarbus momentas, kodėl tu tai darai. Šiek tiek gal tokių faktų arba iš asmeninės perspektyvos, su kuo esu susidūręs, tai yra parama iš užsienio, tai aš kaip atstovauju maltiečių organizaciją, tai mes savo biudžetą surinkam apie 25% paramos iš užsienio. Ir tai yra iš vakarų valstybių, ir tai yra fondai, kurie neprašo reklamos arba netgi prašo, kad mes jų neminėtume. Tai irgi yra vienas iš gražių žestų, kur yra brandus fondai, kurie nori teikti paramą. Kitas dalykas yra pavyzdys iš Aukok LT, vienas didesnių Lietuvos aukojimo portalų. Tai iš 2013 metų aukojimo statistikos, kuri yra pas jos pateikta, tai Lietuvoje 35% žmonių aukoja anonimiškai. Tai jeigu kas nors esat buvę, tikiuosi esat buvę aukok.lt puslapyje, tai yra ten tokia skiltis garbės lenta, kur yra rodomi paskutiniai žmonės, kurie yra paukoję sumą. Tai 35%, tai yra daugiau šiek tiek negu trečdalis žmonių, paramą skiria anonimiškai. Kitas yra labai įdomus dalykas, kad tie, kurie skiria paramą anonimiškai, jie skiria paramą 30% didesnę. Tai žmonės, kurie daro iš savęs. Kas galimybės būtų, tai turiu nutraukti, nes jau praėjo 7 minutės. Pasakysiu, kad ką aš norėjau pridurti, kad
čia angliška citata, kurią išsėmiau iš budistinių tokių rašinėlių, kuris kas man atspindi, tai the only gift is giving to the poor and everything else is exchange. Tai tikra parama ir filantropija yra, kai jinai be gražos. Supratau. Ačiū labai, Eitvydai. Artūrai, žodis jums. Labas vakaras. Ir norėčiau pradėti matyti nuo to, kad nuo tų laikų, kai buvo parašyta Biblija, kai buvo parašytas Koranas, kai buvo budizmo, sakykim, iš kartos į kartą perdodamos tiesos, praėjo labai daug laiko. Jeigu mes šnekam apie filantropiją asmenų lygmenį, matyt ir jūsų skaičiai parodyti, sako, kad nelabai kas pasikeitė. Žmonės iš tikrųjų yra linkę tą daryti kitiems nematant. Bet ar mes galim laikyti filantropų Billą Gatesą? Jeigu mes jį laikom filantropų, tada klausimas, ar jis galėtų pasiekti ir padaryti tiek, kiek jo fondas padaro, jeigu jie nenaudotų būtent pagrindinio savo dalyko, tai yra komunikacijos. Neįmanoma surinkti partnerių papildomai, sakykim, tiems projektams, kuriuos jie daro visame pasaulyje, vien tik savo, sakykim, pastangom, galų gale visa komunikacija darant vieną ar kitą projektą, jeigu mes šnekam dar skirtingas kultūras, reikalauja komunikavimo vien dėl to, kad tam tikri dalykai vienose kultūrose gali būti suprasti visiškai kitaip kitose. Ir jeigu mes šnekam apie, sakykim, skiepus, vaikų skiepus trečiose, sakykim, pasaulio šalyse, kur mirtingumas vaikų yra labai didelis, tai įsivaizduokit, kad pats požiūris į skiepus skirtingose kultūrose yra labai skirtingas. Lietuvoj apie 40% žmonių pasisako prieš skiepus. Įsivaizduokit, jeigu tokią akciją daryti kažkur tai ir nemokamai skiepyti, iš tikrųjų jūs galit sulaukti net pasipriešinimo, jeigu jūs nepaaiškintis, kodėl jūs tą darot. Kitas dalykas yra, kad jeigu įmonės, ar ne, nes mes šnekam ne apie asmenius, šnekam apie korporacijas, mes šnekam apie institucijas, kurios daro, sakykim, ir remia vienas ar kitas iniciatyvas, tai klausimas yra, ar reikėtų tą daryti taip tyliai, kad net ir mūsų darbuotojai apie tai nesužinotų, ar ne? Tai klausimas yra, ar tikrai ta įmonė turės geresnę savo, vadinamą, korporatyvinę kultūrą, jeigu net savo darbuotojai apie tas iniciatyvas, kuriomis užsima įmonė, apie tai nesužinos. Ir iš tikrųjų, pasaulis yra pasikeitęs. Jeigu mes norim tik paukoti žmogui, taip, mes galim tą daryti tyliai ir matyti, tas žmogus tikrai bus laimingesnis, jeigu apie tai mes ir nešnekėsim. Bet jeigu mes norim išspręsti vieną ar kitą problemą, sakykim, kuri yra jau problema egzistuojanti kaip sisteminė, sakykim, problema, mes to negalim padaryti vieni pirmiausiai, mes to negalim padaryti nebendraudami su kitom organizacijom ir nepabandydami prisitraukti papildomų lėšų. Raudonasis kryžius 2004 metais, kai mes pradėjom, kai man teko pradėti vadovauti, aš atėjau porą dienų prieš Pietryčio Azijos žemės drebėjimą. Ar ne? Ir mes buvome iš tikrųjų pirmieji, net ir šitam regione, kurie pirmą kartą panaudojom rinkimą lėšų telefoninius SMS žinutėmis, ar ne? Mes surinkom didžiausią sumą, kokią iki tol kryžius buvo surinkęs, tai apie pusantro milijono litų. Ir mes to nebūtume padarę, jeigu mes nebūtume naudoję žiniasklaidą kaip instrumentą, skatindami žmonės aukoti, ar ne? Tai reiškia, mes būtume kaip institucija, kaip, sakykim, tarptautinė organizacija, mes nebūtume galėję prisidėti prie tos iniciatyvos, paremtų žmonės, tas valstybės, jeigu mes to instrumento, būtent komunikacijos instrumento, būtume nenaudoję. Dėl to mano giliu įsitikinimu, kai mes šnekam apie
didelių problemų sprendimą, ar ne, apie sisteminių problemų sprendimą vienoje kitoje šalyje arba vienoje kitoje visuomenėje. Mes pačią komunikaciją turim naudoti pirmiausia visos institucijos, skaitant visas tarptautinės organizacijas, užsima lėšų rinkimu. Be komunikacijos šito padaryti yra neįmanoma. Taip, tradicija iš įmonių, pavyzdžiui, telekomunikacijos įmonių, imt procentą nuo surinktų lėšų, aš manau, tai yra nelabai gera. Tas pats matyti iš žiniasklaidos kanalų, jeigu dalyvaujant akcijai irgi pasima savo procentą, matyti tai yra, aš labiau vadinčiau tai kaip socialinių marketingų negu parama, nes tai yra savo naudos gavimas irgi, darant gerą kitam. Tai nėra filantropija, tai yra, vadinčiau, socialinių marketingų, kuris būtų, kad tu gali užsidirbti dėl to, kad tu darai kažką tai gero. Ačiū. Ačiū, Artūrai. Labai dėkui. Eitvydai, jums keli sakiniai replikuojant ir tada... 3 minutės, taip. Maksimum. Taip, tai gali trumpiau. Vienas dalykas yra, jeigu mes šnekame apie religijas, ir kurios atneša tą vertybinį pagrindą žmonėms, tai kad tai yra parašyta seniai, bet tai bet kokiu atveju visais laikmečiais atsikartoja ir žmonės atranda tame prasme. Tai aš niekuomet nedrįšiau pasakyti, kad religijos, kad ir parašymas daug tūkstančių metų ar ten šimtmečių atgal nėra pagrindas, kurio galime remtis, nes tai bet kokiu atveju rezonuoja ir pasimato tarp mūsų žmonių ir poelgių, kuriuos mes darom. Antras dalykas, kad aš nevyriausybinės organizacijas neimčiau kaip pavyzdį filantropijai, nes tai labiau yra skirta, nevyriausybinės organizacijos yra organizuota pilietinė iniciatyva, kuri sugeba kažką daryti. Ir visos lėšų rinkimo kampanijos, kurias daro nevyriausybinės organizacijos, jos man yra labiau apie įrankius, kaip pritraukti tas lėšas. Ir jeigu mes paimsime tuos SMS aukojimus, tai yra vienas iš įrankių žmonėm, anonimiškai paukoti. Ir tai nėra apie jų viešinimas, įmatymas ir taip toliau. Tai yra jų buvimas nematomais ir parodymas pavyzdžio, kad žmonės, darydami, prisidėdami labai mažai, bet kai jų prisideda daug, jie gali padaryti pokytį. Tai aš lėšų rinkimo kampanijas nevyriausybinio organizacijų labiau vadinčiau kaip įrankius, o ne filantropijos organizacijos, kurias užsiema filantropiją. Okay. Ačiū. Taip, galima vadinti tai įvairiai, bet dalykas yra tas, kad be tų, viskas šiuo metiniai, kad ir visuomeniai yra vadinami marketplace'ai. Ir kad tai suteikia kiekvienam žmogui savo vieną, du ar tris litus įnešti į tą, sakykime, didesnę dalį, kad būtų pasiektas rezultatas. Dėl to kiekvienas, kas tą daro, aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris aukoja bet kokiai nevyriausybinė organizacija yra filantropas, jis tiesiog prisideda tiek, kiek jis galvoja. Dalykas yra tas, kad šiais laikais mes turim žymiai daugiau formų, kuriomis mūsų žmonės to gali prisidėti. Įdomus faktas yra tas, kad iš tos statistikos, kurią mes turėjom, tai aukoja Lietuvoje labiau žmonės iš provincijos ir aukoja didesniam sumom labiau iš provincijos negu iš didžiųjų miestų. Čia yra labai įdomus dalykas, kad tie, kurie turi mažiau, aukoja daugiau. Gerai. Ačiū labai, ačiū visiems debatuotojams. Šaunuoliai. Ir dabar svarbiausias momentas, įdomu būtų pamatyti salėje, kiek iš jūsų galvojate, kad filantropija turėtų būti daroma tyliai. Prašyčiau pakelt rankas, kas už tai nedrąsiai, bet kyla po truputėlį. Okay. Ir kas tada galvojat, kad galima vis tik sakyti apie tai ir garsiai sakyti? Super. Beveik po lygiai. Tai labai labai ačiū debatuotojams, tikrai buvo įdomu išgirsti. Alvydai, gal aš tada iš karto drąsiausiam tau klausimą užduosiu. Tai tavo nuomonė, ar tyliai reikėtų daryti, ar tą galima ir garsiai? Mačiau, kad profesorius Aleksandravičius pakėlė abiem atvejais ranką, aš su tuo lygčiau sutinkęs. Aš manau, kad gal netame esmė, gal čia tik tai vienas iš tų niuansų, kurias tos rėmimo ar filantropijos ar aukos, kurie žmonėms užkliūva.
čia mes randamės Vilniaus klube, tai Vilniaus klubas taipogi renka Vilniaus miesto, Vilniaus klube renkas Vilniaus miesto filantropai arba geradariai, kaip jūs be juos pavadinsi. Jeigu filantropija, tai filo mylėti antropos žmogų, mylėti žmogų, bet galim ne tik tai žmogų mylėti, galim mylėti miestą, nes mylėdamas miestą tu myli bendruomenę, o mylėdamas bendruomenę tu myli žmogų. Tai čia renkasi žmonės, kurie myli tuos žmonės, kurie gyveno mieste ir mėgina savo darbais, būtent darbais, ne tik tai pinigais tuos žmonės paremti. Nes paremti pinigais arba turtu yra vienas dalykas, paremti širdimi, paremti galestingumu yra kitas dalykas, nes va čia buvo cituota jau Biblija, nesako, man reikia tavo galestingumo, o ne tavo kokios tai materialios aukos. Tai galestingumas yra labai svarbi filantropijos dalis. Ir taipogi filantropija turi labai daug dilemų. Ir aš va išvardinčiau kelias dilemas, kurios kyla, ir mums, pavyzdžiui, Vilniaus miesto elgetos. Tai? Jis čia jo prašo išmaldos. Ar kiekvienas mes einam, norim jos paremti. Bet ar jūs žinote, kad Vilniaus mieste prašyti išmaldos ir duoti išmaldą yra draudžiama? Šiaip yra miesto mero ar ten tarybos yra potvarkis. Ir čia mes galim daugiau vardinti dilemų, nes duoti, kaip duodant nepakenkti. Čia yra kaip išreiškiant, kaip tą galestingumą išrenkti, nepakenkti. Ir čia, vat, kuo skiriasi auka nuo filantropijos, tai kažkas pajokavo, jeigu čia sakė, čia prieš tai mes diskutavom, ponas Junkus sakė, kas sakė bažnyčioje, tai čia auka, o filantropija yra Bilas Geisas. Tai jeigu duodi 100 litų, tai yra auka, o jeigu 100 000, tai filantropija. Bet lendant vėl į tuos pamokymus ir Biblija yra, ten kalbama apie tą fariziejų, kuris duodavo labai sąžiningai tą dešimtinę, labai išdidžiai visiems matant, kad paremti šventyklos statybą. Ir ten buvo tokia varguolė, kuri atiduodavo tik tai kelis skatikus, bet visus, ką jį turėjo. Ir tai darė pasislėpus, nes jai buvo gėda, nes jis negalėjo susilyginti su to fariziejų, kuris tik vieną dešimtąją. Ir čia filantropas, vienas žymus toksai Andrew Carnegie, kuris 20 amžiaus pradžioj, jis tokiais nelabai aiškiais būdais dar ankstyvojo kapitalizmo vystymo stadijoje Amerikoje užsidirbo labai didelius turtus, kai jis pardavė savo bendrovę Rockefeller, jis gavo $200 milijonų. $200 milijonų dabar turbūt priliktų 20 milijardų maždaug. Ir jisai pasakė tada tokią frazę, jis yra parašęs knygą kaip kažkaip tai turto evangelija, ar ką, ir kuris jisai sako, kad žmogus, kuris miršta turteis, miršta gėdoje. Nes jis būtent apeliavo į tą, kad tu gali, kad vis dėlto tu turi nepamirškas pasakyti, kad jeigu jau tu nori dalintis, tai tu ne absoliučia suma turi dalintis, o jeigu tu nori prisilyginti su tą moteriškę, kuri atidavė tuos visus savo skatikus, visus, tu turi atsisakyti viso to turto. Tai, bet čia tokie kraštutiniai atvejai gyvenimas turbūt yra ženkliai paprastesnis. Ir Lietuvoj čia kalbama, kad ar Lietuvoje mes jau esam filantropai, ar čia turim filantropijos kultūrą, taip. Aš galvoju, kad taip, ir jeigu nori, tai gali pamatyti labai daug pavyzdžių ir gali pamatyti labai daug tų įvairių iniciatyvų. Ir čia, kadangi jau matau, Linas žiūri į laikrodį, tai aš neužimdamas eterio, yra Jono Dovydaičio išleista Atlanto nugalėtojų knygutė. Mm-hmm. Tai yra, čia matau daug jaunimo, aš labai siūlau ją perskaityti. Čia taipogi galim vadinti apie aukotojus, apie filantropijos. Bet buvo toks žmogus, Tomas Zauka, kuris turėjo idėją pastatyti Dariui ir Girėnui paminklą. Ir gal ne visi žinote, kad apie puntuką ir puntukė yra Dariaus ir Girėno atvaizdas iškaltas. Gal kas žinote, kada tas atvaizdas buvo iškaltas?
Tai jisai buvo įkaltas 1942-1943 metais per karą. Ir čia labai įdomiai aprašo, kaip Lietuvos vyriausybės prašė tame tuo metu vyriausybės pastatyti tą paminklą ir kaip Lietuvos vyriausybė iš pradžių pasakė, kad nėra pinigų tam skrydžiui finansuoti, paskui pasakė, kad ir nėra tam paminklui statyti, paskui atėjo, trumpai buvo tarybų valdžia įsteigė komitetą paminklams statyti, norėjo pastatyti taipogi dar ir girint paminklą. Ir atėjo karo metas, atėjo vokiečiai ir puntuko paminklą norėjo, puntuko akmenį norėjo rozenbergišką. Ir įsivaizduokite kaime, tai yra labai dilema panaši kaip ir dabar. Vanykščio susirinkę ir kalbasi, reiškia, paminklą stato buvęs komjaunimo sekretorius, kunigas, stato ten vokiečių kažkoks atstovas ir visi nepaisindami savo ideologinių skirtumų ir įveikia šituos tai, kad kaip čia aš galiu sėdėti su raudonu kartu, jie tą paminklą pastato ir 43 metais atidaro. Tai Vilniaus angelas galbūt panašiai buvo pastatytas. Tai yra visai neblogas pavyzdys, kai dar žmonės nebuvo tokie turtingi, kaip angelas statė. Dabar Lietuvos, nu, kaip pasakyti, jau turto bendruomenės sukrūs tiek, kad galėtų 20 angelų pastatyti, bet niekas nebestato. Ačiū. Alvydai, matau, kalbos nepritrūks šį vakarą mums. Jūratė, aš norėčiau ir jūs pakalbinti ir gal šiek tiek galėtumėt praskleisti mums šydą apie JAV ir filantropiją, kaip suprantama JAV. Ar tai marketingo triukas, ar tai kažkoks noras pasireklamuoti, ar nuoširdus noras padėti yra žmonių ir kaip atskirti tą ir kokia kultūra JAV apie tai gal trupučiuką. Kas yra JAV? JAV, Jungtinės Amerikos valstijos, atsiprašau, USA. Pirma, noriu atsiprašyti, mano lietuviška kalba labai silpna. Man tokia reikia žiūrėti iš perspektyvo tas, kur gauna tos pinigus, tas bėdnas, tas, žinai, kur sunkus gyvenimas. Nesvarbu, ar tas, kur duoda, koks jo motivation yra pasididinti arba kuklesnis būti. Aš neklausinėčiau, kodėl jūs tą duodat. Aš tik ačiū Dievui, kad jūs turėjot tą mintį, pagalvojot apie mane. So, tik tą noriu sakyti. Okay. Bet Amerikoje irgi, žinai, kaip aš sakiau, kaip sako, tik 13-2 Amerikoje žmonės tik duoda 2% savo income. Pajamų. Jo, tai nelabai daug, kad Amerikoje duoda. Okay. Gidėjau, kaip yra Lietuvoje dabar ir gal istoriškai, ar čia šių dienų fenomenas, ar čia mes daug duodam, kokia filantropijos kultūra, ar jinai egzistuoja? Ir galbūt dar jūs kaip istorikas gal domėjotės ir praeitį, ar tarpukario Lietuvoje, ar LDK laikais, ir ar čia mes tokiam pačiam lygyje, kaip anksčiau buvom, ar geresniam, kokia situacija su... Duodat per daug klausimų, okay. Aš ir taip sergu visomis įmanomomis profesinėmis lygomis, tai užsičiaupt paskui visai nebesugebėsiu. Vis tiek aš noriu reaguoti į pirminius diskutantus ir buvau tas, kuris pakėlė abi dvi rankas. Nu, o kaip? Ir mano motyvas buvo toks pat, kokį paminėjo Jūratė. Vis tiek svarbiausias yra pats dovanos davimas, o jau motyvas ir viešai ar ne viešai yra antrinis. Ir dėl to geriau duoti ir nesislėpti, negu visai neduoti. Antras momentas, jeigu mes pasižiūrėsim netgi į dabartinės mūsų situacijas ir sėdėdamas prie televizoriaus ir SMS pamaigydamas nusipirkti savo indulgenciją, taip pat gali, ar ne? Aš jau geras, aš jau nebe mindau kitų žmonių savigarbos uždirbdamas daugiau. Mano sąžinė jau ramesnė. Taip pat gali sakyti, kad patogu tyliai dirbti, ar ne? Antra, jūs žiūrėkit, kiek galima sutikti stambaus verslo žmonių, kurie aukoja pinigus ir geriems tikslams ir tik niekam nesakykit. Kodėl? Dėl to, kad už gerą bus atlyginama bloguoju. Ne dėl to, kad galbūt nenorėtų būti gražiuoju pavyzdžiu,
Bet dėl to, kad tam tikras pagiežos lygis, kuris susiformavęs po 90-ųjų metų, ir tam tikrą prasme postsocialistinis, postsovietinis biurokratijos elgesys gali sukurti problemas. O kur dar konkurentai dėl paramos? Na, pavyzdžiui, sporto sritį paimkit, krepšinį, jeigu norit, pasiskaitykit, pasiklausykit, ko tik ten nėra. Ir tada supranti, kad buvimas to remenčiuoju tyloje, tai nebūtinai susiję yra su gryna moralinė nuostata. Nors aš vis atsakysiu, jeigu galima daryti ką nors gero tyliai, reikia stengtis daryti tyliai. Bet vis tiek tai nebus pats svarbiausias dalykas. Žodžiu, neišgelbsti tyla nuo visko. Ir ne į biblijinės kokias nors tiesas aš čia atsiremčiau, aš pasiūlyčiau paskaityti Hanos Arendt žmogaus būklę. Nes Hanna Arendt labai aiškiai sako, kodėl tyloje vertėtų daryti gerą. Todėl, kad tada, kai tu padedi kitam žmogui jo paties didžiausio nuopolio metu, tu jį matai silpniausioje būsenoje ir dėl to gavęs paramą jis gali atlyginti ir vietoje ačiū, ką nors padarydamas blogesnio. Sukeli kažkokius pavydus, sukeli kažkokius kitokius jausmus. Čia Zigmantas Freudas su kompanija galėtų prie mūsų stalo sėdėti ir daug ką paaiškinti, bet mes kol kas matyt to neturėsim. Tai aš čia taip reaguočiau į diskusiją. Bet kas man atrodytų neišpasakytai svarbu, tai apskritai prisiminti, kiek šita tema mūsų galvas jau kvaršino. Aš kažkaip nori, nenori, prisimenu Atviros Lietuvos fondą, George Soros inicijuotą veiklą, kuri 14 metų į Lietuvą įdėjo 65 milijonus dolerių, kada dar jie buvo dideli, o mūsų algos kai kada siekia 15 per mėnesį. Ir aš buvau tenai toj valdyboj, mes svajojom, mes nemiegojom daug naktų, bandydami svetimus pinigus išskirstyti. Kas iš šitos salės prisimins didžiulius debatus, kuriuos organizavo Atviros Lietuvos fondas, tuo pačiu klausimu, kokiu dabar diskutuojam. Tai buvo Lietuvos viešbutyje, milžiniška erdvė, verslo elitas buvo sukviestas, buvo kalbama apie tai, ar įmanoma, ką nors panašaus išvystyti, kaip kad ir Jungtinėse Amerikos valstijose, kaip tikėtis, kad Maslovo piramidės alpinistai kada nors atsivers ir pradės dovaną duoti savai visuomeniai. Mums bijau, kad nelabai kas išėjo. Dabar maždaug 10 metų mažų mažiausiai, greičiausiai 12 metų yra praėję nuo tų diskusijų. Galbūt tiek ir turi praeiti, kad mes prie kažko pribrestume. Dabar dar tik tai vieną epizodą. Kodėl gali būti ginčas tarp viešumo ar neviešumo? Todėl, kad mano galva mes nesunkiai čia pakliūvame į tam tikrus sąvokus pastus. Jūsų klausimo kelime regis nuskambėjo žodis mecenatystė ir mecenavimas taip pat. Paskui ta žodis nebebuvo kartojimas. Bet jauskime nemažą skirtumą tarp mecenato, filantropo ir charitatyvinės veiklos žmogaus, ar gal labdario. Nes, pavyzdžiui, katalikiškasis diskursas nekalbėtų apie filantropą iš geros labai, ar labai geros pusės, kalbėtų apie charitatyvinę veiklą, apie karitas, apie šitą gerumą. Bet dabar, jeigu paimsit mecenatą, tai tikriausiai vis tiek visuotinai žinoma, tai yra nuo Oktaviano Augusto laikų mecenato, kuris užsiėmė ne vargšų rėmimu, jis užsiėmė menų ir mokslų rėmimu. Jis buvo kultūros ministerija savo apylinkėje. Kitaip sakant, tai jau yra tokia veikla, kurioje individas dalyvauja, jis negali nebūti, reiškia, matomas. Ir šiandien, jeigu atitemsim šituos reikalus iki mūsų, aiškiai matysim, kad vienas dalykas yra mecenavimo ir sponsorystės. Kada žmonės kuria muziejus, kada žmonės kuria bibliotekas, kada žmonės aukoja pinigus kartu su kitais, tai tą daryti nematomai jau net teisė neleis. Kita vertus yra tas filantropijos arba labdaros arba charitatyvinės veiklos aspektas, kada tu tikrai gali dalyvauti savo smulkių įnašų, daryti kažką tai gerą. Ir dar viena prasmė, mano galva, mes turime suvokti, kad kartais 5 litai SMS yra gerokai mažiau negu dalyvauti kokioj savanoriškoj veikloj. Kada žmogus kartais ir nedidelius pinigus uždirbdamas savo laiką, talentą atiduoda,
savo laiką ir talentą atiduoda, savarankiškai, laisvanoriškai, jis dalyvauja pačioje visuomenėje, vardan bendro gėrio. Šiaip tai tartum nebepriklausytų prie mūsų filantropinės temos, bet žiūrint istoriškai, šitie dalykai tarp savęs yra susiję. Jie visad reikalauja laisvo žmogaus, laisvanoriškų asociacijų, kurios veiktų. Ir ši čia po tuo stogu, dėkojant Vilniaus klubui ir džiaugiantis, kad jau jis toks atsiradinėja, mes čia ne pirmą kartą apie gražiasias intencijas diskutuojam po šitom lubom. Tai aš turėčiau priminti, kad tarp visų laisvanoriškai susiorganizavusių Lietuvos draugijų, pirmoji buvo Vilniaus labdarybės draugija. 1805 metai. Toliau aš susilaikysiu, nes čiam per... Super. Ačiū labai. Alvidai, išgirdau iš profesoriaus pasakymą, kad jau prieš 12 metų buvo raginami verslininkai padėti ir dar nelabai čia susiformavus ta kultūra arba nelabai paplitus. Ar iš tikrųjų tarp verslininkų egzistuoja ta kultūra ir ar jau verslininkai varžosi, kas daugiau parems, kaip JAV, kaip Amerikoje, atsiprašau, ar... Ir kaip verslininkai žiūri į tą visuomeninę veiklą ir norą paremti, Sėkmingai. Nieko atsitikti nuo šitam pasaulyje. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ar galima toj vietoj istorinį juoką? Įsivaizduokit prieš 140 metų Prahoj susirinkęs čekų elitas. Čekų atgimimo veikėjų lyderių suvažiavimas. Ir berods tada nuskamba žodžiai. Sako, įsivaizduokite, jeigu šitų rūmų lubos griūtų, tai čekų tautai galas. Tai dabar įsivaizduokit, kad jeigu būtų pataikęs šitas įrankis į Vilniaus klubo prezidento pečius. Tai aš, Alvidai, priminsiu klausimą. Gerai, kad nelenkiu ir nelėktuvus skrendam. Tai aš priminsiu klausimą, taip, Alvidai, kaip ten tie visuomenininkai, ir nes man kartais susidaro įspūdis, kad tarp verslininkų tas požiūris į žmonės, kurie nori ar siekia tarnystės visuomenėje, ar nori aukoti, kartais įtariai žiūrima į juos kolegų verslininkų tarpę ir galbūt taip galvoja gal nesusipratėlį ir gal geriau savim rūpintusi, ką čia galvoja, ar iš tiesų taip yra. Yra visko, bet yra daug gerų pavyzdžių, ir apie kuriuos norėčiau ir šnekėti. Visų pirma, čia teisingai buvo labai gerai skirta, kad mes nepainiokime tą mecenatystę. Tai Lietuvos verslininkai, kaip ir visam pasaulyje, pirmą jie tapo mecenatais. Nu, jie pradėjo, jie gavo turtą, pradėjo patys kolekcionuoti, sukaupė kolekcijas, praturtėjo ir va čia visai... Priešais mus, vietoj Lietuvos kino teatro, mesgi turėsime ponas Butkus, turėsime galeriją, kuris surinko visą to pokarinio laikotarpio dailininkų kolekciją ir kurią jis čia įrengs ir jis tam skyrė nemažai lėšų, tai čia tokia tikriausiai mecenatystė. Žinom kitus pavyzdžius, žinom garsius advokatus. Vat Linas turbūt labai gerai pažįsta Rolandą Valiūną, kuris taipogi jisai kūrė kolekciją ir kažkada tai jisai ją nori padovanoti miestui ar šaliai. Mes žinome kitus verslininkus, kurie, tai mecenatystė jau čia yra suprantamas dalykas. Ir net ir paminklų statymas, pavyzdžiui, vat Vilniaus klubo narys, vat ponas Tursa stato dabar paminklą Vileišiui. Vat paminėtas buvo Vileišius, Vilniuje bus Vileišio paminklas ir Vilniaus klubas taipogi prisideda. Tai čia turbūt nesunku daug rasti gerų pavyzdžių ir jų tikiuosi bus dar daugiau. Yra kitos, kur jau mes matom ne tik meno remimą, bet ir mokslo remimą. Ir aš pats irgi dalyvauju iniciatyvoje įkurti Vilniaus universiteto fondą, neliečiamo kapitalo fondą, kurio idėja būtų, kad labiausiai verslas, ar tiek Lietuvos verslas, tiek tikimas išeivyje,
paukotų ženklės sumas Vilniaus universitetui, kad Vilniaus universitetas, neleisdamas principinio kapitalo, tik tai tos investicijos naudą, galėtų kelti studijų kokybę ir taipogi įsiti mokslinius tyrimus. Nes švietimas yra, visi supranta, kad jeigu norim ką nors pakeisti Lietuvoje, tai reikia pradėti ne nuo mokesčių reformos, o nuo švietimo. Švietimas yra svarbiausias dalykas ir jeigu mes patys tuo švietimu nepasirūpinsim, tai niekas nepasirūpins. Ir jeigu mes tik tai geri universitetai pritrauks gerus studentus ir geri studentai sukurs ir taip toliau ir taip toliau. Vat kas sunku būtų turbūt kalbėti apie dar kitą pusę, tai yra ta vat Caritas veikla. Nes čia yra mažai pavyzdžių ir Caritas veikla galbūt jinai ir gerai, kai yra vieša, nes parodyti, kad tu skiri tą, ką turi visi, savo laiką, savo tą, nes pinigus turi ne visi, kapitalą turi ne visi, bet laiko ir širdies turi visi ir šitą parodyti, čia dar turbūt visuomenė mūsų mažiau yra subrendusi. O filantropija, tai turbūt yra ne viena atremontuota ar pastatyta bažnyčia, kurios padaryta tyliai, nes tai yra irgi artima, nes tas yra dialogas. Mes įvairių daug turbūt projektų, vieni tyliau, kiti garsiau, kur pareiti, ar vaikų namai, ar įvairius bendruomenės. Bet mes turime, nu, suprast, kad Lietuvai dar tai 20 metų ir Lietuvos kapitalizmui ir verslui yra tik tai 20 metų ir dar turtas, kuris yra sukauptas, jisai yra nedidelis. Bet čia yra asmenybės dar ir brandos klausimas. Nes asmenybė supranta, kad ateina laikas, kai tas pinigų jėga, jį išsenka. Ir paversti pinigus į kitus materialinės vertybės, tai yra gana ribotas ir labai tos galimybės išsenka labai greitai. Ir čia netgi nėra jau kažkoks tai idealizmas, o tiesiog atsiranda pa žmonės tuštuma ir tada mėginama paversti tą kapitalą į kitokias patirtis, į kitokius santykius ir galbūt tai, ką net negalime nusipirkti vien tik tai pinigais. Todėl reikia laiko. Ir čia aš manau, kad Lietuvos visuomenė ir bendruomenė eis tuo keliu. Egidijau, man susidaro įspūdis kartais dar, kalbant apie darbą, nesanaudišką darbą visuomeniai, kad jisai toks gana retas reiškinys Lietuvoje, kad sukelia visada įtarimų. Žmonės pradeda ieškoti, tai kur čia ta paslėpta nauda, negali būti, kad kažkas gali iš širdies norėti daryti gerą Lietuvą. Ir iš kur tas įtarumas, tas na, ciniškumas, ar tai yra sovietinis kažkoks palikimas, ar čia mūsų visuomenės veikėjų, politikų veikla prisidėjusi prie to, prie apsimestinis altruizmas, ar prisiminkim, nežinau, VP Market istoriją ir invalidų draugijos PVM istorijas. Ir iš kur čia yra, ar čia kur priežastis ir kaip tam? Aš dėl vieno dalyko esu absoliučiai įsitikinęs, reaguodamas į tavo klausimą, kad nesugebėsiu atsakyti tiek, kiek dera į tai atsakyti, nes tai yra labai rimtas klausimas, jis reikalauja tyrimų. Šiandien mes atvirai sakant, net neturime tyrimų, kokio dydžio mūsų socialinis kapitalas, kokio dydžio iš tikrųjų susikaupia pinigų skirtų mecenavimui, ar paramai, ar labdarai, ar dar kam nors. Bet klausimas, kodėl po 90-ųjų metų susiformuoja toks žmogaus tipas, kuris iš esmės yra bent jau masiniam pavidale daugiau rėkiantis, kad jam kiti turi ką nors duoti, negu suprantantis, kad iš tikro gali turėti tik tai tiek, kiek kitam ir duoti. Lietai suprantantis, kad galų gale baisiausia, kas visų mūsų laukia, tai nuobodulys ir beprasmybė. Ir jokie pinigai neišgelbės nuo šito. Tik tai pirminėme skurdo laike atrodo, kad pirmas ten 10 tūkstančių uždirbtų yra laiptai dangų. Bet visi tyrimai, aišku, paskui rodo, britų tyrimai mėgstami labai, kad tokio malonumo arba tokios euforijos, kokio jaunas britas patiria pirmus 10 tūkstančių svarų per metus uždirbdamas, daugiau gyvenime jis nebepatiria, kiek be uždirbtų. Tai klausimas yra, kaip susiformuoja žmogus, kuris jaučiasi, kad jam kiti skolingi.
studentai jaučiasi, kad jiems stipendijos kažkieno nors turi būti duodamos, pensininkai jaučiasi, kad pensija turi būti duodama ir labai sunku yra pasakyti, kad žinai, o kaip tu ką nors duodi. Su studentai susiginčia ir sakai, nu, neikite į gatvę, o ten dirba jūsų bendramžiai prie statybų, pasakykit, kad sumokėtų daugiau mokesčių ir jums duotų, nes jums reikia, jums priklauso. Tai tik kas dešimtas pasako, jo, bet mes tai pasieksime tokią savo kūrybinę galią, mes giduosime. Bet tik kas dešimtas šito pasakys. Tai manau, kad yra didžiulės sudėtingos problemos išaiškinti, kas yra nutikę po sovietų laikotarpį. Ar tai yra susijęs su tuo, kad anuomet net žmogus buvo nacionalizuotas, ne tik jo turtas. Kad individas nustojo to jautrumo formos, kuri leidžia jam prasmingai gyventi tik tai tada, kai jis bent kiek kam nors gali duoti. Net individualizmo formos, o aš priklausau prie tokių keistuolių, kuris sako, kad Lietuvoje beveik nėra individualizmo, nes Lietuvoje yra per akis privatizmo ir egoizmo, bet man individualizmas apskritai paėmus jau yra kilni kategorija. Kai žmogus dėl savo asmens laisvės kovoja tam, kad pačią didžiausią dovaną visuomenėje galėtų dovanoti. Ar savo kūrinį, ar savo uždirbto kapitalo dalį, ar dar ką nors. Man individualistas yra kilnus pavyzdys. Sakykime, kad lietuviuose gelmėje kas nors yra defektuota, aš niekaip nesutikčiau, nes visi paprastučiai tyrimai rodo. Pavyzdžiui, 30 metais Kaune, iš įvairių charitatyvinių susivienijimų buvo generuojami žymiai didesni pinigai remti vargšams, negu Lietuvos tuometinė valstybė gebėjo iš mokesčių mokėtojų pusės sumokėti. Įsivaizduokit, požiūris į silpnąjį buvo jautresnis negu dabar. Ar dabar koks nors postkolonializmo teorijos taikytoje sakytų, žinot, postkolonialinė savijauta yra, kada individas pirmiausia yra tiesiog aklai ištroškęs būti pranašesniu. Ne šiaip, just be different. Pranašesniu. Tai reiškia, jam ateiti kitos būsenos, kai jis kitam, ką nors dovanotų, nėra dar lengvas kelias. Kai aš pagalvoju apie 30-osius metus, mano gimtuosiuose Telšiuose kokia 50 draugijų veikė ir net simfoninis orkestras grojo. Ir geriausia Žemaitijos muziejus buvo sukurtas susimetus pinigus. Jie dar nežinojo, kad bus tokia kultūros ministerija, europiniai pinigai ir kažkokie tai profesionalių piliečių grantai. Ar ne? Kitaip sakant, tai nėra tautinis bruožas, aš tai matau daugiau kaip posovietinį kažkokį tai individo deformavimo ir ilgalaikių pasekmių šleifą. Bet paaiškinti, tai sakau, pakelio abidvi rankas dabar nebalsuodamas, aš negaliu paaiškinti, bet aš taip pat nežinau kokių nors naujų tyrimų arba naujų pastangų įrodymų, kad būtų stengiamasi tai suprasti. Net grožiniai literatūrai, kuri paprastai eina kaip pionierius, jinai išsvajoja kai kurias mūsų įdas, išsvajoja kai kuriuos mūsų bruožus, kuriuos keisdami mes galim tapti save taisančią sistemą, save gerinančią sistemą. Mm. Tai daug aš pačiam nepadėjau, neatsakiau, bet tik, sakau, vienas aiškus dalykas, į tai reikia kreipti dėmesį, reikia bandyti suprasti, reikia stebėti ir, spaudyti telefonus per labdaros akcijas. Norėjau pasiteirauti tada dar tokį klausimą ir taip pakreipti. Jeigu jau mes čia sutarėm visi, kad filantropija yra gėris ir kad yra tai idealios ar brandžios visuomenės požymis ir tada turbūt turėtumėm savęs paklausti, tai ko reikia, kad jį klestėtų, kokių sąlygų reikia Lietuvoje ir ką reikia padaryti, kad mes tą filantropijos kultūrą užaugintumėm Lietuvoje ir pakeltumėm į aukštesnį lygį. Ir Jūrate, gal jūs turit kokių įžvalgų, kaip tas Amerikoje buvo daroma, ar kaip, kokių turėtumėt įžvalgų iš šalies, ar ką mes turėtumėm pakeisti, ar čia mes tiesiog turėtumėm sėdėti, laukti, kol praturties mūsų lietuviai ir daugiau skirs tam laiko, Ar mums reikia, propagandos kažkokios ministerijos, kuri švieso? Manau, kad aš tik galiu pridėti apie jaunimą.
kaip žiūri, mes turėjom Amerikoje, matėt, I'm sure, tą ice bucket challenge, ne, per visą internetą. Jie per vieną mėnesį 115 milijonų dolerių gavo. Kodėl? Okay. Buvo incentyvas, buvo jokinga, bet svarbiausia buvo tie selfies. Reikėjo nusifotografuot, nufilmuot, kaip gauni tą vandenį ir tą ledą. Ir paskui per internetą. Ir ne kad tu, Jūratė, bet Bill Gates ir Madonna ir Lady Gaga. Tai all of a sudden tu esi tarp visų šitų žmonių. Tai jaunimas dabar, jiems įdomu tokius dalykus daryti, žinai, padėti kitus žmonės ir tuo pačiu metu somehow save padidinti. Mm. Ir kitas dalykas apie tą Ice Bucket Challenge, mes nežinom, koks čia, what kind of disease it was. Mes niekad nematėm paveikslą, kad ten mergaitė, žinai, plona ar iš Biafros nieko. Nežinom, čia koks čia disease, nebuvo tų paveikslų, kur mus gazdino, ar kur tai privertė verki. Tai yra visokių naujų dalykų dabar vyksta visą, žinai, tą temą filantropiją jaunų žmonių. Tai man atrodo, kad ne kad jūs ir aš, bet čia turėtų sėdėti 20 metų jaunimas, kur dabar pradeda gyventi ir žiūrėti, ką tikrai turi jie daryti gyvenime. O kad tas jaunimas pradėtų duoti, ar turi būti kažkokie idealai, kurie tą rodytų, ar turėtų būti kažkoks auklėjimas šeimoje kitas, ar švietimas mokykloje, kas tai turėtų šeima, būti? Šeima, turi pradėti šeimoje. Bet sąlygos yra gal neblogos, nes va čia aš labai pritariu poniai Jūratei, kad aš manau, kad tą supratimą arba duoti yra galimybę į Lietuvą atvežti tie, kurie dabar yra išvažiavę iš Lietuvos. Nes paprastas dalykas, dabar į Lietuvą jie atsiunčia pinigų, lyginant su Lietuvos bendrovinių produktų, labai daug. Čia sunku labai paskaičiuoti, bet tarp 5-7 milijardų šiais metais atkeliaus. Ir kur yra paradoksas, kad jeigu vidutinis statistinis lietuvis atsisako vienų pietų, tai yra viena suma, bet jeigu vidutinis statistinis lietuvis, kuris gyvena antrajam didžiausiam Lietuvos mieste Londone, atsisako pietų, tai gaunasi ženkliai didesnė suma. Ir jis tuos pietus čia paukos ir jam reikės, ypač tie, kurie negrįš, jie jaus tą skolą ir manau, kad per kurį tai, va, laiką čia jie norės išpirkti ir kažką tai pastatyti, pauko taip. Ir manau, kad jau išves. Čia yra tokia hipotezė, kurią mes pamatysim gal po 10 metų, bet nes aš labai manau, kad emigracija be neigiamų dalykų turi daug ir teigiamų dalykų, nes jie vietoko sovietinę sistemą neišmokino ir labai daug žmonių neišmokino, arba tai, ko išmokino tų blogų dalykų, ypač to nebendruomeniškumo, taip toliau, tai ta patirtis duoda būtent, pavyzdžiui, bendruomeniškumui daug, nes priversti burtis į bendruomenės, taip toliau, ir išmoksta kitų dalykų. Ir manau, kad filantropija taipogi labai smarkiai atkeliaus iš ten. Prašau. Kadangi čia yra diskusija, ypač vardant diskusijos, aš prieštaraučiau tokiai vilčiai, nors suprantu intenciją. Įsivaizduokit Londoną ir įsivaizduokit pastangas pasaulio lietuvių bendruomenės, Jungtinės karalystės, reiškia bendruomenės, solidarumo mokestis surinkti. Nu, tarkim, jeigu jis būtų vieno London Tube bilieto dydžio ir išspėtinai kokių 200 tūkstančių Jungtinės karalystės lietuvių, kiek sudėtų šį. Dabar sąmoningų narių yra 700. Gal tie solidarumo mokesčiai kiek didesni. Žodžiu, viltis yra, tie pinigai tikrai plaukia į Lietuvą, bet jie plaukia privatus asmo, privačiam asmeniu artimiesiems.
Dabar tikėjimas, o aš tikrai tikiu stebuklais, aš vis labiau kartoju, aš netikiu pasaulio banko prognozėm, jūs tikriausiai žinote apie 2050-osius, kaip jie papaišo Lietuvos ateitį. Aš tikiu stebuklais, bet kuriuo atveju. Jokie istoriniai procesai šiandien neįrodo, kodėl, tarkim, kokia nors siautėjanti studentų kompanija, rašanti beveik pornografinius eilėraščius, siautėjanti bordeliuose, staiga paima ir persiverčia ir tampa taip kaip Mickevičiaus generacija, filomatai, filoretai, savosios tautos, patronažo gynėjai. Moralinio atbudimo stebuklas yra toks, kad jo negali taip paprastai paaiškinti, arba tiki, arba netiki. Bet aš juo mitikiu. Tai vienas momentas. Aš labai tikiu, kad apskritai nei labdaros, nei charitatyvinės veiklos, nei būsimo gero mecenavimo neįmanoma įsivaizduoti be žmonių meilės, tarpusavinės meilės apskritai. Kol mes turime didžiausius arba arti didžiausių pasityčiojimo kultūros bruožus mokyklose, yra labai sudėtinga tikėtis, kad to jautrumo užteks. Nes ta ateitis, apie kurią norėtųsi svajoti, yra empatijos imperija. Empatijos tai suprasti kitą su kitokiomis patirtimis ir jį priimti, juomi pradėti kaip nors rūpintis. Kad ne pranašumo pademonstravimas nuo telefono iki raumenų, bet tiesiog vadomėjimasis, rūpinimasis, priėmimas kito. Jeigu šitos jausmas nesivysto ir nesiugdo, tai sekantis žingsniai yra vis tiek bent jau masiniam pavidalį mažai tikėtini. Ir trečia tezė, kurią aš norėčiau, kurią norėčiau išdėstyti, jinai yra George Soros kažkada tai beveik asmeniškai dėliota. Sako. Jeigu jūs mano, kad didžiausias filantropinis kapitalas arba didžiausias mecenavimo kapitalas yra surenkamas tokių kaip aš, o jis sugebėdavo generuoti tikriausiai $1.5 milijardo pelno per metus ir 600 milijonų per metus aukoti. Atsimenat Lietuvoje, kiek buvo tekstų sorosologijos ir visokios kitokios, kokie čia motyvai. Neįmanoma, kad žmogus gali taip elgtis, nes čia turėtų būti velnio kėslai, žydų masonų sąmokslai, kas tik tai nori, atsiverskit seną respubliką ir paskaitykit. Beje, tekstai buvo vienodi, nuo Rygos iki Tbilisi tada. Vienodi. Kai buvo priimta visa tai. Bet ką sakė George Soros, yra klaida galvoti, kad didžiausia kapitalai generuojami tokių kaip aš. Ir Geitso ar kitų. Ne, ne, ne. Didžiausi kapitalai yra generuojami masinių smulkių aukotojų. United Way Amerikoje tikriausiai jo, kiekviena bendruomenė paveiktų. Sykį per metus, iki tavo namų, su kokia lemene apsirengęs ateisikis, šiemet mes perkam mūsų artimiausiai ambulatorijai kokį nors prie. Taip kiekvienais metais. Taigi, kažkaip... Bet aš su jumis visiškai sutinku, jau vardant diskusijos pasiginčijas, kad ateitis tikrai yra šviečianti. Koridoriaus galinė dalis yra pakankamai apšviesta. Visi požymiai, kad kažkokio tai, kaip sakau, Maslovo piramidės alpinistų pasiryžimo ženklai jau matyti. Jau kažkaip koja yra pakelta į kitą pakopą. Alvidai ar Jūratė, ar pritarėt, kad tai yra ne tik elito ten kažkokio pareiga duot, bet kad visa visuomenė turėtų ir kiekvienas gali prisidėti prie to, aukodama savo laiką, gal dėmesį, gailestingumą? Nelabai suprantu, bet manau, kiekvienas žmogus turi prisidėti, bet kaip įkalbint ar įtikint. Ir kaip pasakau, čia tikrai prasideda nuo šeimos, kad visi klausia, kodėl tavo šeima taip elgiasi, sakau, nu pat mažens. Mes žinojom, kad tikslas gyvenime yra padėti kitus. Tik dėl to dievulis čia ant šito pasaulio mes esam. Ir kaip katalikė, mokykloje, seselės, kunigai, kiekvieną dieną, kodėl čia dievulis mus, žinai, padarė, kad mes turim visada galvoti apie kitus.
Ir žmonės nesupranta, kaip, koks džiaugsmas yra, kaip ką nors gero padarai. Ar jeigu pasakai, nu kaip gražiai tavo šlipsa šiandien atrodo, ne? Tai jo, čia vis šipsojasi. Ir tai visada reikia galvoti apie kitus. Ir jeigu tik gali vieną litą ar tūkstantį litą. Ir aš tikrai reikia sakyti, you don't know how wonderful it feels to help somebody. Dar panašia tema dėl galimybės kažkaip parodyti pavyzdį ir pasitelkiant užsienio lietuvius yra tikrai nemažai gražių pavyzdžių, kai lietuviai buvę užsienį grįžta į Lietuvą pagelbėti ir nesavanaudiškais tikslais, nesavanaudiškai aukodamiesi dėl Lietuvos grįžta čia ir jūsų amžinatis tėvelis ir Adamkai ir Bačkiai ir Dudienai ir daugybė kitų šeimų. Gal klausimas būtų, kaip jums atrodo, kaip galėtumėm mes Lietuvoje čia panaudoti tą potencialą, kurį turime, tą tinklą užsienyje gyvenančių lietuvių, kad paraginti juos kažkokiu būdu prisidėti, sutelkti juos, padėti Lietuvai, galbūt parodyti pavyzdį. Dar daugiau, gal parodyti lietuviam, kaip, kad tai yra vertybė, kad tai yra gėris, kad to reikia Lietuvai. Na, nežinau. Tik kad turi mylėti savo tėvynę ir, žinai, nežinau, kaip atsakyti. Gal iš Šeivijos instituto direktorius galėtų. Ne, direktorius tikrai nieko čia nepasakytų, bet žinot, ką aš juntu ir vėlgi vardan diskusijos tą pabrėžčiau, kad užsienio lietuvių, Amerikos lietuvių ar kitų vakarų šalių lietuvių pavyzdžiai tiesiogiai į širdį neina. Negi jūs nesat patyrę tokių vaizdų, kuomet pradšnekus apie paramą, apie studentams kokių stipendijų skirimą, apie dar ką nors. Tai kaip prašnekė apie amerikiečius, nu taigi jie ten turčiai, tai jie ir turi mums padėti. Savaime aišku. Ar ne? Gali būti patys didžiausi pavyzdžiai. Tartum, tai yra kita kategorija žmonių. Ir nuo to pavyzdžio pereit prie pasiryžimo, kad, žinai, tu irgi gali padėti, nėra toks tiesus kelias. Aš kažkaip labiau tikiu į geruosius pavyzdžius, kurie jau iš mūsų pačių visuomenės yra išaugę. Žinoma, Kazickų šeimos fondas, kaip nepasakysi, kad net Valdo Adamkaus prezidentiniai bibliotekai, kuris stojasi ant kojų iš bičiulių ir paramos pinigų, Kazickų fondas pasiryžo paukoti 500 000 litų. Viskas yra tvarkoje, ar ne? Bet jau mes vieną, reiškia, fundraisingo ar pinigų prikėlimo, pritraukimo akciją padarėm su vietiniais žmonėm, pavyko surinkti 200 tūkstančių per vieną vakarą. Tai man toks jausmas, kad didžiausias dalykas, kurį mes turime čia Lietuvoje gerbti, tai ne tiek tų, kurie, nu, ne tik tų, kurie iš Amerikos ar iš Vokietijos ar iš Londono atveža kažkokias paramas, bet tų, kurie Lietuvoje jau šitą daro. Ir jeigu tik jie nori būti žinomi, arba jeigu tik jie nesispirioja, kad apie juos kelbtų, tai ko gero tą pavyzdį galima rodyti. Kaip tai pateikti? Kaip išvaduoti nuo įtarimo, kad viskas tai yra tik PR-o triukas? Kad čia nėra gero širdies, čia tik tai interesas. Jeigu tu neaukoji, tai visi atrodo tokie, kokie pasislėpia vagys. Kitaip sakant, patikėjimas, kad mumyse pačiuose yra to užtvenkto potencialo, gėrio ir kad mes galime daryti lygiai tą patį, ką bet kokių kitokių laisvų vakarų ir civilizacijos žmonės gali. Tai vardant diskusijos aš sakyčiau, kad reikia labai džiaugtis mūsų lietuvių, Lietuvoje jau ir po sovietų subrendusių turtingesnių ir mažiau turtingų pasiryžimų aukoti bendram gėriui. Kaip padaryti visai tyloje sudėtingą, nebent kas nors skaičiuotų statistiškai ir sakytų, kiek yra priaukota, kiek yra iniciatyvų, kiek kultūrinių įstaigų, žurnalų ar bet kokio bendro gėrio kūrinių yra iš
ne vyriausybinių lėšų, ne iš mokesčių mokėtojų, ne iš biurokratinio aparato, ne iš europinių. Puiku, tai apie lietuvišką elitą, gal tada mūsų vietinį truputėlį klausimą, gal ar tai yra elitas tas, kas duoda visuomenį atgal, ar tas, kas viršelyje vaidinasi? Jeigu mes kalbame apie elitą, tai kalbėkime apie politinį, kultūrinį ir kitokį. Ir čia filantropija nėra tik tai dalinimas ir rėmimas turtų. Filantropija visų pirma yra auka ir meilė, ir tai nėra... Turtas nėra pagrindinis dalykas. Ir ko dabar Lietuvoje reikia, vat čia profesorius Aleksandravičius pasakė tokį žodį, aš tikiu. Ne? Tai labai retas šiandien elito atstovas gali atsistoti ir pasakyti, aš tikiu. Nes tikėjimas yra to, ko negali įrodyti. Ir visi dabar žiūrėkite, kas šiandien užplūdė yra eterį. Ne aš tikiu, kokia teigiama žinia, o yra mokslinė prognozė, kuri paremta prielaidomis, kurios gali būti labai klaidingos ir dabar visur. Lietuvoje bus 2 milijonai gyventojų. Mes žinom, kad yra demografinė problema. Bet tas vat, elito atsakomybė, ir čia yra galbūt tokia filantropija, kad jie turi skleisti teigiamą žinią, jie turi rasti tą tikėjimą viduje ir visų pirma, tą gailestingumas, tai net yra, reiškia, išjautimas blogos situacijos per pozityvumą, o ne per negatyvą. Ir protas labiau linkęs veikti kritiškai, ir jisai veikęs per tą būtent negatyvą, ir kad jau yra prognozė, bus blogai, susirinkime kažką, tai darykime dangus griuvą. Bet reikia ir gerą žinią skleisti. Ir aš manau, kad tą patį faktą galime pateikti per pozityvą. Ir va čia yra turbūt didžiausia, kuriant kolektyvinį gėrį elito kontribuciją, kad jis turi rasti savyje, jeigu jis yra, nori vadinti savo elitu, kad skleisti gerą žinę per pozityvą, suteikti viltį, o ne atimti viltį. Juk filantropija labiausiai yra vilties dėjimas. Jeigu aš galiu kitam žmogui, kuris yra sunkiausio momente, suteikti viltį, tai yra daugiau, negu jam nupirkti duonos ar kito, nes viltis yra vertingesnė už kažkokį tai materialų dalyką. Tai čia yra elito pareiga ir čia manau, kad yra didžiausia būtent tos vilties krizė, kurią valdantis elitas ir ten toks demonstruoja. Ta ir gaunasi, mes turim tada verksmo, nelaimės, išlaikytinių tą visą situaciją, kad visi prašo, kad kažkas tai duoti, o duoti nėra ir užsiveda toksai ratas. Tai... Alvydas paminėjo, kad elitas turi jausti pareigą, yra kilmingose šeimose, yra net tokia moralinė nuostablėsio blyž, jie jaučia tą, kaip Lietuvoj tą, nežinau, visuomenė įdiegti, ar žmonėm, kurie jaučiasi elitu, įdiegti tą, kaip čia, jausmą, kad jie turi padėti visuomeniai, turi prisidėti prie visuomenės gerovės, ne tik savim gal rūpintis. Ir... Kaip auklė turtinguosios, nori sakyti. Pavyzdžiui. Aš labai tikiu, kad visa tai bręsta ir be primiktinio auklėjimo. Tikrai pažįstu ne vieną padariusi didelį biznį, uždirbusi nemažai pinigų ir aukojanti, kartais tyliai, kartais, jeigu neįmanoma išvengti, netyliai. Kitaip sakant, ir prie to pribrendo patys. Kaip sakau, man tai yra Maslovo piramidės alpinisto kelias. Kai tu veiki, dirbi, gyvenimas bėga, pradeda artėti prie tos ribos, kada amžinybė jau beldžiasi duris ir tada galvoji. Dar niekas netapo amžinu dėl to, ką gavo. Gal kartais tapo amžinais tie, kurie kažką tai davė. Na, Petro Vileišio, ar kitų, ar Kazickų. Jie yra istorijoje, jau jie yra amžiams. Ir tie jausmai, jie žmoguje bręsta ir be didelio auklėjimo. Fazė, kurią mes dabar išgyvenom po sovietinio nuteriojimo ir po mūsų pirmųjų susidūrimų su turtu, su didžiulėmis galimybėmis, kai jau Mercedesai išpirkti, iki Karibų jau priskraidyta, kada beprasmybė šešėlis vis tiek iš paskos artėja. Kitaip sakant, tam tikrą prasme tikėtina, kad baigėsi naujaturčių periodas. Naujaturčių periodas. Tas, kitaip sakant, ta generacija vis tiek matyti yra neišvengiama.
Rokefelleriai irgi tik trečioji generacijoje pradėjo rodyti gražesnį veidą. Iki to laiko ten tie geležinkelių liūtai, jie nebuvo tokie užvelnus gyviai. Na gerai, antroji generacija pradėjo rodyti. Beveik pirmoji. Jonas viską pradėjo. Beveik pirmoji. Ta prasme, aš manyčiau, kad bet kuriuo atveju galima būtų atsiremti į tą ankstesnę tezę, kad empatija, net jeigu tu esi labai skurdžioje būsenoje, net jeigu esi be darbo, vis tiek tu esi lygus su tuo, kuris yra milijonierius. Kuria prasme lygus? Dėl to, kad lygiai taip atsakingas. Galvojimas, kad tai yra tik turtingųjų pareiga duoti kitiems, yra visa ko pabaigos pradžia. Amerikiečiai jau turtingi, tai jie privalo. A, mes dar nesam tiek turtingi, kad mumyse kas nors atsirastų. Nors kartais galvoji, jau Maslovas tikriausiai apstulptų, pamatydamas rūškanus veidus, lipančių iš Bentlių, brangiausių Mercedesų, ir atrodytų, kad reikia iki kokios Brazilijos favelų nuvažiuoti, pamatyti besišypsantį žmogų, kuris iš vis nieko neturi. Ir lygus yra tik tai su savo bikini Copacabanos pleže, ar kur kitur, nes daiktų tai daugiau nėra. Tai mano galva, viena vertus, jeigu mes galim kalbėti apie tam tikrą ugdymą, tai net mūsų, kurie turi mažiau, pavydas turėtų būti stabdomas kaip laukinis arklys viduje mane. Išvengti pavydo, pradėti suprasti ir tą, kuris turtingas. Bandyti suprasti, kad nieko nėra sunkiau, kaip būti reikšmingu. Kad nieko nėra sunkiau, kaip didelį turtą ir su juo plaukiančią atsakomybę prisimti ant savo sprando. Yra sudėtingi psichologiniai slenkščiai. Aiškinti psichologinius, socialinius mechanizmus. Aš nežinau, kiek šiandien mokyklinėse programuose ar bet kur kitur apie tai yra kalbama. Ką su tavim žmogau nutiks, kai pasidarysi garsus ir pradėsi viršeliuose būti. Ką su tavim nutiks, jeigu tu tapsi labai turtingas. Gatsby pasižiūrėkit, gerą literatūrą skaitykit, dar ką nors darykit. Kitaip sakant, bendras prusinimas tos klasikinės kilnios tradicijos pažinimas, literatūros, pažinti su tokiais žmonėm, su kuriais mes šiandien kartu sėdim, nu, po perkūnais, taigi čia yra didžiausia dovana, kad tu gali pajusti tą. Ir sakau, nori, nenori, jūs manęs nepriversit užgesinti šviesos koridoriaus gale. Panašia tema apie propagandą ir apie visuomenės švietimą. Man buvo įdomu sužinoti, kad ir Amerikoje yra panašios problemos ir prieš porą metų Charles Murray išleido knygą apie Amerikos elitą Coming Apart. Ir tenai jisai, gal trumpai pacituosiu, that in the late 19th century the entire English population was propagandized into buying into certain code of morals. Ir I would be happy if we could emulate that in some way in America. Tai mintis, kad 19 amžiaus pabaigoje Anglijoje buvo tiesiog propaganda, kad žmonės elgtis turi tam tikrą, laikytis tam tikro moralinio kodekso ir gal tai galėtų būti atsakymas ir Lietuvos visuomenėje, gal mes bendrom pastangom galėtumėm dažniau apie tai kalbėti ir pasakyti, kad tai yra vertybė. Bet čia jau pavojus mūsų pokalbiui, kad reikės pradėti bibliografinės nuorodas daryti. Taip sakant, yra rimtų tekstų apie tai parašyta. Vienas iš mano mėgstamiausių autorių, toks Jeremy Rifkin, jo knyga vadinasi The Empathic Empire, kur gražina klasikinius tuos moralinius orientyrus. Bet yra pašėlusiai sudėtinga kalbėti apie moralizuojančias kultūras. Kadangi toje lietuviško ar posovietinio praktiškumo ir skaičiavimo stichijoje moralė yra it koks kultūrinis priedas. Nu, arba sekmadienėms. Kadangi konkurencija begalinė, konkurencija pagal taisyklės vystosi pašėlusiai sunkiai, autorystės ir visa kita. Pasakyti fair play, dar nelabai su kuom susikalbėsi šičia. Laimėti svarbiausia, prie ko čia fair play? Laimėti, rezultatas, mano procentai. Tai moralizavimas yra truputėlį toks, žinot, kartais atrodo donkichotiškas dalykas. Pradėti sakyti, kad, žinot, nu nebent tokia amerikietiška moralizavimo strategija pasirinkti ir pradėti kalbėti Jameso, reiškia, pragmatizmo žodžiais ir aiškinti, kad moralė apskritai yra labai naudingas dalykas.
kad žmonės, kurie geba duoti kitiems, dalyvauja bendruomeniai, yra sveikesni, jie ilgiau gyvena. Jų pasitenkinimas savojo gyvenimu yra daug didesnis. Ir tada taip praktiškų žmonės pradeda įtikinėti. Yra tam tikras moralizavimo reformos kelias. Ne apie pomirtinį gyvenimą ir amžinasias dorybės, bet apie tai, kad tu darydamas gerą gyviesiems, kuri rojaus prieigas čia ir dabar. Gali šitą pradėti kalbėti, bet, žinot, visą britų moralizavimo kultūros koncentratą aš suveščiau į vieną. Kai britų džentelmenas išugdomas tokiam elgesiui, aš galiu mesti pirštinę karaliui, bet užgauti tarną, tai yra taip žema. Kai mes nustosim užgauti silpnesnį, žiūrint nuo valstybės biurokratijos aukštybių į paprastus žmonės, kurie nei vardų, nei pavardžių dar neturi mums žinomų, ar ne? Kai mes tą jausim, tai tada nuo šito moralinio atbudimo viltis gali didėti. Nuostabi tezė. Aš jau mes beveik valandą diskutuojam šioj gana šaltoj salėj. Ir gal dėl to norėčiau, jau apibendrinant mūsų tą diskusiją, kiekvieno iš jūsų paklausti apie tą vieną konkretų veiksmą arba nuo ko reikėtų mums pradėti, kad kilstelėti tą kultūrą, filantropijos kultūrą Lietuvoje ir Alvidai, kaip drąsiausiam. Nuo savęs daryti reikia ir viską. Jūratė. Ką jūs sakėte? Nuo savęs. Pradėti daryti. Reikia daryti pačiam, nieko nekalbėti. Nu, man atrodo, kad turėti tokias diskusijas tikrai labai, labai įdomu. Mes susitikom vakar vakare, kalbėjom valandą apie visokius, žinai, kaip tą kultūrą tą padidinti. Tai ko daugiau kalbėti, tą diskutuoti ir, kaip aš sakiau, iš jaunimo girdėti, ką jie tikrai galvoja ir kaip jie padėtų Lietuvą. Mano atsakymas labai susišauktų su Oksfordo plenarinio epizodo dalyviais. Reikia stengtis matyti tuos, kurie daro gerą ir apie juos kalbėti, kad jiems patiems nereiktų savęs rodyti. Ir taip apsaugoti juos nuo tuštybės, kuri grėsia kiekvienam iš mūsų. Kartais net ir anonimiškai spaudžiant tuos, aš sakau, spaudytus pinigėlius. Taip sakant, reikia džiaugtis tais, kurie duoda, tais, kurie kažką daro, vėlgi stabdant visas kitas pagundas, kurios mumyse natūraliai vis tiek yra, visi mes esam tik žmonės. Ir tai yra pradžių pradžia. Tiesiog, jeigu gali paspausti ranką žmogui, kuris padarė kažką gero, turėdamas, galėdamas ir pasiryždamas, tai tu duodi. Irgi, tu palaikai. Reikia kurti tam tikrą solidarumą. Tų, kurie žino, ką reiškia duoti dovaną ir žino, ką reiškia nagais į save gyventi, kad yra skirtumas. Ačiū labai, aš dabar visiems, kas dar nesušalot ir dar nepamiršot klausimų, kviečiu pasinaudot galimybę paklausti šių iškelių žmonių. Mes turime mikrofonus, pakelkit ranką, jeigu kas turit klausimų ir galit paklausti jums kylančius klausimus. Visi pilni tiek gailestingumo, kad nešalt daugiau, kad bijo klausimų. Yra pirmasis klausimas. Prašau, pristatykit gal ir klausimą. Stanislavas Kuodytė. Įjungtas. Stanislavas Kuodytė. Aš norėčiau paklausti. Aš labai sutinku ir labai patiko man profesoriaus, kad atskyrė filantropiją, mecenavimas, labdara, parama, nes kadangi žiūrint į Lietuvos Respublikos įstatymus ar įstatymų reguliavimą, ten taip viskas suplakta į vietą, kad visiškai niekas nebeaišku. Tai mano klausimas būtų toks, kiek turi prisidėti valstybė su savo reguliavimu prie tos kultūros ir kiek gali ir ar turėtų valstybė prisidėti savo reguliavimu. Ačiū. Kas norėtumėt atsakyti iš klausimą? Kas savo kailių patyrė, tai aš žiūriu į jūs. Į mane.
Nes šiaip būtų galima pradėti nuo to, kad čia, valstybė jau ir dabar kažką daro. 2% nuo pajamų mokesčio. Tai 2% ir jeigu ten paremiai tinkamą organizaciją, tinkamą projektą, yra gali sutaupyti nuo savo pelno 30% pelno mokestį, praktiškai trečdalį tau padengia. Bet visi, taip sako, nedarau, neduodu labdaros paramos dėl to, kad valstybė neremia. Manau, kad va čia neturi valstybė remti. Aš manau, kad neturi valstybė remti. Šiaip skaičiau, kad Amerikoje būtent tie pirmieji, Rockefelleris, Carnegie's, jie, kadangi buvo labai takingi ir tuo metu buvo turtingiems visai, nu, kaip ir oficialu, turėti didelį įtaką įstatymų leidime, dabar jau nelabai, o tada, tai jie priėmė apie tuo metu apie mecentystę tokius labai neblogus įstatymus. Tai šiaip mokesčių, dabar yra daug diskusijos Amerikoje tokios viešos ir kaip tik neseniai perskaičiau straipsnį, kur kalbama, kad ta filantropija yra demokratijos blogis, būtent dėl to, kad verslas skirdamas didelius pinigus, o dabar jau ten kas antras milijardierius jau beveik visą savo turtą į tą atiduoda, valstybė praranda labai daug mokesčių ir amerikiečiai pergyvena, kad tuos mokesčius, kuriuos iš esmės, juk nesumokėdami mokesčių, tai tą labdarą atiduoda visi kiti po truputį. Ir tą labdarą jau skirsto, kaip čia minėjo Bilas Geitsas, ta prasme, kad tuos mokesčius, kuriuos jis nesumokėjo, jis taip pats juos skirsto, kur nukreipti ir taip išdalinama. Todėl valstybės aš nesureikšminčiau paramos, manau, kad čia svarbiau yra, jeigu jau kas nors nori duoti, tai jis ir tegul duoda. Ir tegul duoda valstybei, sumoka mokesčius ir tegul dar duoda. Čia labiau nevyriausybinės organizacijos, kurios yra susirūpinos, ieško to motivacijos ir tada prasideda tos įvairios schemos, žaidimai ir taip toliau. Manau, kad aš asmeniškai, čia turbūt daug kas su manim nesutiks, bet galvoju, kad valstybė neturi duoti. O jeigu tu nori duoti, tai duok ir valstybė ir tam. Ir kam. Bet kuriuo atveju yra senos patikrintos valstybinio elgesio priemonės, mokesčių lengvatos, per kurias skatini žmonės dalyvauti tiesiai. Bet ką tas reiškia, žiūrint iš biurokratinio aparato, iš demokratinio centralizmo tvirtovių į tai? Reiškia, kad biurokratinis aparatas, palengvindamas sąlygas privatiems rėmėjams skirti ten, kur jie nori, bent jau dalį savo mokesčiams skirtinų pinigų, atsisako galios patys skirstyti. Nes šiaip atrodytų, biurokratų rojus būtų viską tik į centralizuotą iždą, o tenai mes jau pavaldysim ir paskirstysim. Ir jeigu kas nors labai tiki tą biurokratinę gerąją valią ir galvoja, kad tai ir yra vieninteliai vartai rojų, tai tikrai ne aš. Manyčiau, kad valstybės čia turi būti tiek pat mažai, kiek ir verslo reguliavime. Valstybė privalo prižiūrėti taisyklės, pagal kurias vyksta žaidimas tarp laisvų žmonių. Bet aš esu liberalas. Čia mano liberali pozicija arba neoliberalinė pozicija, kuri sako, kad žmonės patys geriau žino negu bet kokie kolektyviniai biurokratai, verslininkai patys geriau žino, bet vis tiek reikia versti gyventi pagal fair play, pagal taisyklės. Ir be abejonės aš nesiginčysiu, sakysiu, kad dažniausiai tie, kurie yra sąmoningi rėmėjai, jie ir valstybei mokesčio susimoka, nes priešingų atveju neįmanoma įvykdyti to rėmimo akto. Tu turi daryti ir vieną, ir kitą. Gal dar klausimų turėtumėt kažkas? Aš dar vieną, pasinaudodamas teise, Jūratė, jum norėčiau užduoti klausimą. Jūsų patarimas arba jūsų nuomonė, remti reikėtų labiau žmonės, kuriems reikia, in need, ar remti yra prasmingiau potencialą būsimai žmonės, kurie, nežinau, važiuoja studijuoti į užsienį ir stipendijas, kurie ateity sukurs kažko. Va, kaip turint ribotą pinigų sumą, tarkim, skiriama labdarai, kas yra svarbiau, ar galima išskirti, kas svarbiau? Duoti tam, kur reikia, duoti tam, kad ateitį ką nors padarys.
Taip, ar žmogui, kuris tarkim, skursta, ar turi sveikatos problemų, ar jam yra prasmingiau duoti, ar prasmingiau duoti žmogui, kuris gal neturi pinigų, su sveikata neblogai, bet jis važiuos į užsienį, išsimokslins, gal grįš į Lietuvą daugiau mokesčių sumokės, sukurs gėrio Lietuvai. Man atrodo, kad reikia abu, žinai, aš sakyčiau, reikia ne tik iš širdies, bet iš proto, kaip sakai, aš duosiu šitus pinigus ir ką tas žmogus darys su tais, žinai, sukurs kokį nors projektą ar tik malgydins vaikus. Aš, žinai, man atrodo, kad abi vietas, jeigu turi progą, reikia duoti. Aš įtariu, kad paties klausimas gali būti performuluotas į tai, ar geriau meškerės pirkti ar žuvį. Mhm. Tai sakyčiau, kad daugiau meškerių, bet žuvies kartais irgi reikia, nes yra tokie atvejai, kad jeigu tu nepadėsi, kai kas gali ir pabaigti savo dienas. Tai, bet vis tiek meškerė, kaip skatinti. Man beje, amerikiečių to labdaros ar mecenavimo tradicijoje vienas bruožas ypatingai patinka. Pamokas to bruožo esu gavęs iš tokio K. Andrews arba Kestutis Alksninis, kuris buvo mecenatas, ūkininkas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jis beje padėjo Išeivijos institutui parsigabenti Aleksandro Štromo biblioteką, archyvus, paremdamas pinigais persiuntimą. Tais laikais mums tai buvo milžiniška suma, 6500 dolerių sumokėti už siuntimą. Sako, gerai, pasielgsiu labai amerikietiškai. Duodu pusę sumos, kitą pusę susirasi. Taip, ką tas reiškia? Tas reiškia, kad čia irgi gabalas meškerės. Kad duoda tau pusę sumos, bet žmogau, tu dirbk toliau, tu turi ieškoti, prikelt pinigų, tu pats gali kažkiek aukoti smulkesnį aukotojai, gal net ir valdžia gali tada dar truputį pridėti. Tai tas būdas, kad įdedi ir aukoji tenai, kur pačią veiklą dar ir pasuka, kažkokį smagratį sukteli. Ir man tas principas labai patinka. Ir akivaizdu, kad jį geriausiai įsisavina beveik profesionalus to pinigų prikelimo veikėjai. Arba tai, kas vadinasi fundraiser. Mes dėja va šitoj vietoj labai stingam žmonių, kurie kvalifikuotai galėtų čia veikti. Čia sėdime, čia. Ir aukotojai, bet ne tie, kurie padėtų kurie padeda. Tai matching funds, jūs kalbate? Yeah. The matching fund. Brilliant idea. Yeah, ir čia reikia daugiau tą. Ir mes mūsų fondas tą irgi darom. Duosim, bet jūs turit iš kur nors kitur irgi atsiras. Ir paskutinį klausimą, Jūratė, ar moka lietuviai padėkoti ir kaip reikia priimti teisingai labdarą priimti? Ar turit patarimų kažką, kaip teisingai ar priimti labdarą paramą? Ar moka lietuviai dėkoti? Ar reikia dėkoti? Ar reikia priimti nutilėti? Žinoma. O kortelė, paskambint, žinai, mes paprasti žmonės, kad reikia gauti tą acknowledgement ir ne, kad pulti ant kelio, ir, žinai, bet tikrai visada malonu girdėti iš žmonių. Ačiū. Tai ačiū labai. Dar vieną, Alfredas turi klausimą dar vieną. Manau, kad mes galim pasinaudodami progą šiandien pasveikinti dar Jūratę su tuo apdovanojimu, kurį kaip tik šiandien ir gavo mūsų taip, visų. Taip. Puikiai. Ačiū. Labai ačiū. Labai, labai gražus medalis ir tikrai, kaip aš sakiau, kad čia ne ką mes jau darėm, bet čia incentyvas, ką darysim į ateitį. Ir aš noriu sakyti, kad nors dabar mano tėvelio daugiau nėra, bet Kaziskų šeima bus Lietuvoje visada. Jaunimas atskrido visi mano, čia, žinai, pusbroliai ir tikrai mes, mano širdis Lietuvoje yra ir mūsų labdaras, filantropija amžinai. Šia gražia gaida.
labai noriu. Ir aš mėginsiu geriau išmokti lietuviškai kalbėti. Aš labai rimta tema ir noriu tikrai atsiprašyti, kad čia jau jūs čia kalbat ir ne viską supratau, bet tikrai mes labai daugiau dėkinga. Kalbam, jūs daugiau darot. Tai ačiū labai dar kartelį visiems, Mykolai, prašau. Tai iš tikrųjų dėkui visiems ir ypač šitos diskusijos dalyviams. Pirmiausiai, tai noriu padėkoti debatantams Artūrui Jonkui ir Eitvydui Bingeliui, kurie pradėjo mūsų diskusiją. Taip pat noriu padėkoti ponui Alvidui, poniai Juratei ir ponui Egidijui už dalyvavimą iš tikrųjų įdomioje ir įkvepiančioje diskusijoje. Supratau, kad iš tiesų nereikia, nebūtina kaupti kapitalo, bet mes galime eiti ir nuo šiandien, nuo dabar, pradėti ir užsimti filantropiją, gėrio darimu, ar ne, demonstruoti savo meilę žmogui. Ne, ir noriu padėkoti taip pat be abejo Linui, kuris moderavo šitą šaunę diskusiją. Tai šitoj vietoj atsisveikiname su mūsų skaitmeniniais žiūrovais tiesioginės transliacijos ir susitiksime jau kitais metais globalių idėjų Lietuvai klube. Tai dėkui jums, o dalyvius čia salėje noriu pakviesti į kitą kambarį trumpam pašnekėsiu prie taurės vyno. Tikėkime šiltesnį kambarį.